Sveiki, susilaukėme labai daug klausimų, kaip veikia draudimas nuo mokesčių inspekcijos patikrinimų. Trumpai apie tai, kaip veikia apskritai patikrinimai, ar ne? Patikrinimai yra daromi atsitiktinė tvarka. Tai mokesčių inspekcijos kompiuteris turi algoritmą, pagal kurį yra tiesiog parenkami tam tikri mokesčių mokėtojai, kurie, sakykime, pasiėmė self-employed SACE grant paramą. Ir jie bus tikrinami. Tų patikrinimų per artimiausius 2-3 metus yra planuojama labai daug. Mokesčių inspekcija nori susigražinti dalį pinigų į savo biudžetą. Taip pat jie žino, kad dalį granto paramų buvo pasisavinta neteisėtai. Todėl patikrinimų bus tikrai daug. Ir ką mes siūlome, tai yra apsidrausti nuo patikrinimų. Tai nereiškia, kad jūs apsidraudžiate ir jūsų netikrins, ne. Niekas nėra apsaugotas nuo patikrinimų. Kada jūs apsidraudžiate, ką jūs gaunate, tai yra jeigu jūs tikrina ir jūs esat apsidraudę, tai reiškia, kad mes jūs atstovausime visiškai nemokamai. Jūs susimokate minimalų draudimo mokestį, draudimas jums galioja vienerius metus ir jeigu jūs tikrina dėl paramos pasiėmimo, mes jūs atstovaujame tiesiog paprasčiausiai visiškai nemokamai, nes patikrinimų kaina yra nuo 500 svarų ir gali siekti ir 14 tūkstančių svarų, nes labai priklauso nuo to, kaip vystysis patikrinimai. Kai kurie patikrinimai būna atrodo paprasti, bet mokesčių inspekcija tiesiog taip stipriai žiūri į kiekvieną detalę ir netgi bando prigaudinėti kai kurios žmonės, kurie neišmano įstatymų, sakykime. Ir dažnai, jeigu, sakykime, savarankiškai tvarkantis, žmonės netgi paima ir gražina tai, kas jiems netgi priklauso, jie neturi gražinti. Tai iš esmės, ką jūs gaunate apsidraudę, tai yra visiškai, visiškai nemokama atstovavimą. Nes atstovavimas gali būti ir 1 valandos darbas, o gali būti ir 20 valandų darbas, labai priklauso nuo to, kokį konsultantą, kokį tyrėją jūs gausite, kaip draugiškai jisai bus nusiteikęs. Nes primename, kad mokesčių inspekcijoje vyksta tokie mokymai, kaip įbauginti klientą, kaip įbauginti buhalterį, kaip padaryti taip, kad tiesiog palūžtų mokesčių mokėtojai ir jiems būtų paprasčiau susitvarkyti. Yra tokio tipo mokymai mokesčių inspekcijoje. Todėl yra labai svarbu, kad jeigu jūs jau tvarkote savarankiškai, viskas yra su tuo labai gerai. Tiesiog būkite labai dėmesingi detalėms. Kiekvieną įstatymą, kuris jums yra cituojamas, tiesiog išanalizuokite, ką jisai reiškia ir kokiu atveju jisai yra taikomas. Kokiu atveju jūs privalote į tą įstatymą atsakyti ir kokiu atveju neprivalote atsakyti. Tai yra labai svarbu, nes ne kiekvieną įstatymą pacitavus, prasme, nereiškia, kad mokesčių inspekcija yra teisi. Mes matėme begailę įvairiausių situacijų ir kartais papuola tiesiog prastai apmokėtas tyrėjas, kuris yra visiškai naujokas ir visiškai jokių bylų yra netyręs ir jie taip pat klysta, nes supraskite, kad ten taip pat dirba tokie patys žmonės kaip ir jūs. Jie nėra kažko pranašesni už jūs, jie tiesiog kai kurie turi daugiau žinių, o kai kurie turi mažiau, tai tiesiog viskas priklauso nuo to. Taigi veikia draudimas paprastai, grįžtant prie temos, jūs apsidraudžiate ir mes atstovaujame jūs nemokamai. Jeigu jūs norite pasitikrinti, koks tai yra draudimas, jūs galite į Google paiešką susivesti Professional Fee Protection angliškai ir jūs suprasite, apie ką mes kalbame. Nes šitų draudimų pasiūla yra ganėtinai didelė, todėl kviečiame jūs taip pat žinoti, nuo ko draudžiatės ir kaip visa tai atrodo. O jeigu turite klausimų, susisiekit su mumis, mes atsakysime jums į visus klausimus. Šiam kartui tiek ir iki.